Jo komanda kovojo pagirtinai prieš šalies čempioną Vaidas Čepukaitis. Veidu į krepšį ir buvo mačas Kėdainiuose su Nevėžio ekipa praėjusi šeštanį. Spenceris Parkeris gauna gražų perdavimą iš Vaido Čepukaičio. Aikštės gynyba kol kas duoda šiokių tokių vaisių, bent jau nepraleidžia metimo iš toli Juventus. Žulskis. Arčiau krepšio nėra taškų, Čepukaitis atsikovoja kamuolį iš žaidimo, pataikė tik vieną metimą iš penkių. Čepukaitis vėl žaidžia prieš Lavrinovičių ir vėl be jokių problemų. Po atakoje ir už tai galima pagirti Juventus komandos gynybą. Diksas atiduoda kamuolį Vaidui Čepukaičiui ir tikrai turėjo būti pailsėjęs. Džemaras Diksas perima kamuolį, Vaidas Čepukaitis greitoje atakoje. Dar kartą smaginasi Vaidas Čepukaitis. Jis yra kol kas didžiausias galvos skausmas Juventus komandoje Lietkabeliui. Iš toli pataiko Lukauskis ir jau pirmoji metimų mažina atsilikimą, o Čepukaitis vėl komandų pagal tolimų metimų procentą. Vaidas Čepukaitis, 2 taškai. Komanda skiria 15 taškų, reikia sužaisti drausmingą rungtynių pabaigą. Ir tai yra tuščios rungtynės viena iš svarbesnių žaidėjų Juventus komandoje. Vaidas Čepukaitis